Sveiki, nu ką malonu išeiti serijoje į priekį. Aišku, kaip ir galvojam, kad reikia pradėti žymiai geriau gintis, perlaužėm juos trečiam kelinukį, manau vėl kažkiek tai neišpildėm žaidybinio plano ir nebuvom, rytas buvo agresyvesni. Nemanau, kad mes buvom neužsivedę ar nelabai agresyvus, bet rytas pirmoj pusėj buvo hiperagresyvus, tikrai. Ir žaidėjai mūsų stengdavosi ir paprasčiausiai jie savo norių vis tiek mus perlauždavo. Kažkur, aišku, po pertraukos jiems tos emocijos nurimo ir mes sužaidėm puikų trečią kėlinį, po kurio kontroliavimo rungtynės. Tai tiek. O apie tą trečią kėlinį, kas konkrečiai tą lūžį lėmė? Gynyba, tik gynyba. Skaičiai vėl nemeluoja. Mes nežaidžiam labai daug gerų ketvirčių. Šitoj serijoje 9 taškai su gana neprotinga bauda paskutinę minutę. Galėjo dar būti 7. Aišku, niekada nebus idealiai, bet gynyba, solidumas kažkoks. Tai suradom 2 žmonės, aišku, kurie įvedė kažkiek tai šalto proto, ypač Beno. Ir Artūras buvo, aišku, superinis. Jo tie 3 taškai mus visą laiką stumė į priekį. Taip kad, neatsakau, nu kitoks vaizdas aikšteliai buvo. Ten ir kiek apskritai buvo svarbus Beno Ulriko faktorius? Aš manau, kad jis buvo faktorius numeris 1, ramybė. Vėlgi, sakysim, kažkiek tai į žaidėjai mūsų silpniau žaidžia šią seriją. Tai būtent prisidėjus trečiai opcijai, ko visą laiką ir norime iš mūsų sudėties, aišku, jinai suveikė, pas jį milžiniškas patyrimas. Kiekvienas įkėjo su komanda iki paskutinių sekundžių, žaidė labai kantriai. Nu, kai pataikai metimus, tai aišku, iš viso yra labai, labai jau super viskas. Tai kažkiek pristabdė šį kartą Deivisą, kažką pakeitė gynybą ir tik dėl agresijos? Nieko nepakeitė, Deivisas pats save išsiėmė iš rungtynių su baudom ir su sprendimais. Sakau, per 14 dienų žaidžiam 7 rungtynės, kažkas tokio, aš negaliu tikėtis, kad žmogus, kuris taip vedė į priekį, sakysim, ir toliau, kaip robotas, kiekvienas rungtynė žais fantastiškai, jisai prisirinko baudų. O iki baudų prisirinkimo jisai žaidė irgi labai gerai. Lietuvos rytas šiandien išmintė brats mažiau titiškai negu įprastai, tai irgi yra Žalgirio gynybos laimėjimas. Taktikos nesikeitė, nežinau, sakysim, kodėl taip. Sakau, trečias kėlinys buvo idealus iš visų išpildymų ir šiaip jautėsi, kad perlaužėm rungtynės. Tas jautėsi visą laiką, iki šiol šito jausmo labai nebuvo, galbūt antra pusė pirmų rungtynių. Mes tikrai perlaužėm rungtynės. Visą laiką yra kova kompromisinė iki pat galo. 5-6-0 yra vienos komandos didžiausias spurtas ir tikrai vyksta apylygė kova. Paprastai Žalgiriui daug problemų pridarydavo Mavrokefalidis su Kramariu, kas galbūt šiandien buvo kitaip stabdantis. Vėl mes nieko nekeitėm. Negalvoju, kad irgi iš jų pusės jie gali žaisti 7 rungtynės iš eilės. Šitoj situacijoje 4 nuostabiai. Taip kad, žinote, čia serija, čia viską detalės lemia, dėja mes tų detalių neįvykdom. Ir tai skirtumas yra nuo Žalgirio, kuris buvo prieš mėnesį. Sakysim, jeigu mes ginamės gana gerai, tai rytas išsigelbėjo su polimu, su kamuliu atkovotais polime. Lygiai taip pat, kaip mes įsigelbėjom trečiose rungtynėse. Kaip turi atrodyti Žalgiris, labai svarbus psichologinis faktorius yra šiai komandai, koks jis turi būti pirmadienį serijoje? Toks pats, koks buvo trečiam kėlinukė. Aš žinau, kad neišlošim kiekvieno kėlinio 15 taškų, bet norisi solidaus žaidimo. Norisi, kad suprastume visą laiką, kur yra jų silpnybės, mes visą laiką tą akcentuojam. Sakau, vienintelis iš žaidėjų šiai dienai tą padaro Benu, kuris biški daugiau žaidžia su kantrybė ir kažkas tokio. Vėlgi, 13 beros pirmoj pusėj iš 40
trijų taškų 16 buvo iš mūsų klaidų ir po atkovotų kamuolių. Čia yra didžiuliai skaičiai per pertrauką. Jeigu mes tą nuimtume bent per pusę, kas aišku irgi būtų jau gana neblogai, skirtumas būtų kitoks, bet vėlgi, sakau, mes šiandien žaidėm užsivedę, kovingai, pirmoji pusė Rytas, reikia pripažinti, žaidė fantastiškai. Kas nutiko Pangosui, kiek apsidė išėlės labai nerezultatyvus? Nežinau. Jeigu tą Pangosų mintį dar plėtojant, girdime tai, kad jis jau turi susitarimą su Barcelona, ar tokios mintis gali žaidėją paveikti irgi, jau žinant, kad jisai galbūt... Nu, žinai, jūs dabar manęs klausinėjat, kas su to Pangosu ar sutartis gali jį paveikti. Nu, žmogiškai tai aišku gali paveikti, bet man irgi sunku atsakyti, žinai, tą klausimą. Nu, aišku. Gali. Nu, gal ir negali. Gal dar yra kita komanda, kuri tikrai daug koncentruojasi tiek jo. Gal jis pavargęs, gal viskas yra įmanoma, bet jeigu tu nori čempionas būt, tu turi praeiti šitus visus dalykus. Čia negali būti jokių pasiaiškinimų. Vyksta metimas, yra Lietuvos ryto žaidėjas, yra Žalgirio žaidėjas. Daugiau mažiau visi yra panašaus lygio. Ta prasme, ūgio svorio, nes jie juk žaidžia vienas prieš kitą, aišku, kartais yra pasikeičiama ginamaisis ir taip. Noras, kiekvieną dieną užsikūrimas yra didžiulis dalykas. 13 offensive reboundų šiandien iš jų pusės jos laikė rungtynės. Sakau, 42-20 skaičiai trečiose rungtynėse yra vėl. Kiekviena diena yra naujas iššūkis, naujas dalykas, nieko neturi bendro su prieš tai. Taktikos čia, žinote, treniruočių dabar nėra, ateini prasitampai, nei mes kažką išrasim, nei jie kažką išras. Ten dar pabaiga apie Kriso Kreimerio mėgimą išnaudoti savo panašumus ant pausto, dažnai jis eliminuodavo Beną Udrichą. Kaip dar pavyko to išvengti? Aš antroje rungtynių pusėje pabėgė. Pirmą kėlinį įmetė viską prieš mums, turim dvi baudas. Jeigu tu esi silpnesnis, tai nėra pasiaiškinimas ar kažkur. Netgi nemanau, kad mūsų gynėjai yra silpnesni, tu gali visą laiką padaryti baudą. Ir eina sekantis ir tada treneris galbūt keis taktiką, jeigu tikrai mato, kad yra kažkoks tai skirtumas tarp svorio ar tarp ūgio. Bet jeigu tu negali komandos vertai padaryti baudos, taip kaip mes šiandien nepadarėm, taip kaip mes nepadarom visą seriją, treneriui tada nėra tikslo keisti taktikos ir tai įrodė mūsų trečias kėlinys. Ir kiti, sakysim, ir kitos situacijos. Mes pramiegam daug taškų. Mes paskaičiavom trečiose rungtynėse virš 20 taškų, mes pramiegam. Čia yra fantastiniai skaičiai.